Aklas pasimatymas. Labas vakaras, gerbiamieji klausytojai, su jumis ir vėl sveikinasi laida Aklas pasimatymas. Aš Irma Jokštytė, šiandieną kviečiu pasikalbėti apie informacinės ir fizinės aplinkos prieinamumą regos negalę turintiems žmonėms ir dar kartą pasikalbėti apie tuos dalykus, kurie kartais sukelia labai labai daug klausimų. Ir čia labai džiaugiuosi, jog su manimi yra ir Aklo pasimatymo klausytojams tikrai gerai pažįstamas reporterio rubrikos kūrėjas, taip pat Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos informacinės aplinkos prieinamumo specialistas Andžejus Ravanas. Tai Andžejau, aš iš karto sveikinuosi su tavimi ir norėčiau, kad papasakotų mūsų klausytojams, ar vis dar dažnai išgirsti klausimą ir kaip jį galėtumėme atsakyti, ar tikrai regos negalę turintis žmogus gali pilnavertiškai naudotis išmaniuoju telefonu ir skaityti žinutes, skambinti, naudotis kitomis funkcijomis, na ir kas įgalina tai daryti. Labas Irma, sveiki gerbiami klausytojai. Tai iš tikrųjų klausimas ganėtinai aktualus, sakyčiau, jis dabar yra ant bangos ir girdimas gana dažnai. Tiesa, dažniausiai yra girdimas iš tokios, sakykime, kasdienės aplinkos, iš būtent žmonių, su kuriais ir man pačiam tenka susidurti, ir kitiems neregiams, tai yra ir vairuotojai, ir gatvėje sutikti žmonės, ypač jeigu pamato telefoną rankose. Ir taip pat labai džiugu, kad vis dažniau šitą klausimą užduoda mūsų institucijos. Tai girdimas jisai tikrai dažnai, jis šiai dienai, sakyčiau, aktualus kaip niekada, o atsakymas į tą klausimą jis toks gan nevienareikšmiškas. Viena vertus, kai atsirado išmanieji telefonai, apskritai telefonai su liečiamais ekranais, visi neregiai galvojo, kad tai bus siaubas, kuris labai apsunkins neregių komunikaciją su technologijomis, bet kaip parodė praktika, tai buvo visiškai atvirkščiai. Telefonai tapo vienas didžiausių neregių pagalbininkų ir ne vien telefonai, ir taip pat kompiuteriai. Tad atsakymas yra taip, neregys pilnavertiškai gali paskambinti, parašyti žinutę, apsilankyti internete, bet kuo mes arčiau artėjame prie interneto, tuo tas klausimas tampa sudėtingesnis, nes kad neregys pilnai pasinaudotų visomis telefono arba kompiuterio galimybėmis, tai internetas turi būti taip pat skaitmeninė aplinka, turi būti tinkamai adaptuota. Mes apie pritaikomumą ir kas tas kliūtis sukelia informacinėje aplinkoje dar šiek tiek pakalbėsime. O kaip išmoksta regos negalę turinti žmonės naudotis telefonais? Kas gali suteikti tokių žinių? Na, deja, šiai dienai tai yra pakankamai aktuali problema. Įsivaizduokit, kad žmogus neteko regėjimo, sakykime, na, vėlesniame amžiuje. Jis gyveno kaip regintis asmuo ir jam kažkas atsitiko kažkokia nelaimė, ir jis tos regos neteko. Ir savaime suprantama, kad savarankiškai informacijos, kuri yra internete arba kuri yra kažkokiose kitose, ten rašytiniuose šaltiniuose, galbūt jis susirasti negali. Informacijos suteikti socialiniai darbuotojai arba jo draugai, artimieji, giminaičiai taip pat negali, nes na, dažniausiai jie būna su tuo nesusidūrę. Tad vienintelis būdas praktiškai, tai kai jau žmogus pradeda šiek tiek pažinti, aš taip gal keistai išsireikšiu, neregiu pasaulį, ateiti į tą aplinką, kurioje jis sutinka kitus neregius, tai jam tą informaciją gali suteikti lygiai toks pats regos negalę turintis asmuo. Arba tiesiog vartotojas, arba, sakykime, viena iš mano darbo sričių yra, kaip Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos darbuotojo, tai aš taip pat teikiu konsultacijas būtent tokiem žmonėm, kad aš jiem pasakoju, kad su telefonu jūsų gyvenimas gali tapti gražesnis, spalvingesnis ir komfortiškesnis visomis prasmėmis. Ir mes po truputį pradedame mokintis, kaip naudotis ekrano skaitymo programa, kas yra ta ekrano skaitymo programa. Ir šitaip žmogus, priklausomai nuo jo amžiaus, nuo jo noro, nuo jo psichologinės būklės, nuo jo imlumo, jis po truputį apie tas technologijas ir sužino, ir kaip jomis naudotis. Ir kuo daugiau jis jų įvaldo, tuo atsiranda didesnis stimulas mokintis. Iš mano darbinės patirties galiu pasakyti, svarbu, kad žmogus greitų metu pakankamai pajustų apčiuopiamą naudą. Pas mane buvo konkretus pavyzdys, senyvo amžiaus moteris, jinai anksčiau, kad sužinoti valandas, laukdavo radijo žinių,
Ta prasme, jinai klausydavosi praktiškai visą dieną radijos ir tik taip sužinodavo valandas. Ir kai tu jai parodai, kad galima sužinoti valandas paspaudus vieną mygtuką ant telefono ekrano, jai atsiranda begalinis noras mokintis toliau, nes tai yra pradžių pradžia, o jinai iš karto jau jaučia tą apčiuopiamą naudą. Iš tikrųjų labai įdomu ir labai džiugu, jog yra tų priemonių, kurios gali įgalinti ir padėti žmonėms, kad turime tas galimybes naudotis ir komunikuoti su pasauliu. Dabar šiek tiek pasiklausysim muzikos ir visai netrukus pratęsim pokalbį, likite su mumis. Aklas pasimatymas. Laidoje Aklas pasimatymas tęsiame pokalbį su informacinės aplinkos prieinamumo specialistu Andžejumi Ravanu. Andžejau, kalbėjome apie informacinės aplinkos prieinamumo svarbą neregių gyvenime, svarbą ir reikšmę. Ir jau šiek tiek užsiminiai, jog kartais ta aplinka gali būti ir neprieinama. Tai dėl ko taip atsitinka? Taip atsitinka dėl, kaip čia pasakyti, tiesiog pradėkim nuo to, kad yra tam tikri programavimo standartai, kurių programuotojai dažniausiai laikosi, jeigu mes dabar kalbam apie interneto svetainę, ne, kurių tai vadinami tokie semantiniai HTML elementai, kurių programuotojai laikosi, kurdami eilinę elementarią svetainę. Ir jeigu programuotojai sugalvoja, kad jų svetainė turi atrodyti kažkaip moderniau, kažkaip kitoniškai, jeigu nori eksperimentuoti, sakykime taip, savo programinėse žiniose, tai tuomet ir atsiranda toks dalykas, kad ekrano skaitimo programa, tai pagrindinis neregio įrankis tiek telefone, tiek kompiuterinai, tiesiog nebegali nuskaityti vienokios ar kitokios informacijos. Ir tada neregio aplinka tampa neprieinama. Tai kaip tai gali pasireikšti? Aš vadinu tos neprieinamus puslapius, grubiai skirstau į dvi grupes. Jie vieni yra neprieinami, o kiti yra nepatogus. Tai nepatogus puslapis yra toks, kuris... Tiesiog tu gali į jų žiūrėti, gali pasinaudoti jame esančią informaciją, gali ją nusiskaityti, bet tai nėra patogu. Sakykim, jeigu daryti analogiją su reginčiu asmeniu, tai jis, pavyzdžiui, atsidarytų puslapį ir tam, kad jam perskaityti žinę, jam reikėtų prieš tai paspausti ant kokių 14-15 nuorodų. Jis vis tiek ateitų iki jam reikalingos naujienos, bet tai būtų nepatogu. Neprieinami puslapiai yra tokie, kurių funkcionalumu neregys negali pasinaudoti. Tai sakykime, mes norim nusipirkti autobuso bilietą, ateiname į interneto svetainę ir, pavyzdžiui, dėl tam tikrų programuotojų atliktų ne visai standartinių veiksmų, mes negalime pasirinkti miestą. Ir ties tuom mūsų naršymas interneto svetainė ir pasibaigia, nes mes miesto pasirinkti negalime, vadinasi, negalime atlikti tolimesnių žingsnių ir negalime įsigyti bilietą. Gal mes galėtumėm įvardinti kažkokias labai dažnai pasitaikančias klaidas, į kurias atkreiptų dėmesį programuojantis ir kuriantis informacinę aplinką. Kokios jos dažniausiai pasitaiko? Na, tai jeigu kalbėti apie tokias pačias elementariausias, tai dažniausiai būna neaprašyti tinkamai įvairių pobūdžių elementai, tai tokie elementai kaip mygtukai, teksto įvedimo laukai, nuorodos. Tai ką reiškia neaprašyti? Pavyzdžiui, programuotojui kartais yra patogiau uždėti kažkokį grafinį paveiksliuką ant vieno ar kito elemento ir reginčiam žmogui bus iš karto aišku, koks yra jo funkcionalumas. Pavyzdžiui, ant mygtuko paieška dažnai dedamas padidinamasis stiklas ir visi žino, kad paspaudus ant to stiklo mes inicijuosime paiešką. Ir jeigu programuotojas teisingai neaprašys to mygtuko, tai neregys iš ekrano skaitimo programos gaus kažkokį raidžių kratinį, kad reginčiam žmogui, jeigu netyčia kažkoks programuotojas mus girdėtų, kaip tai atrodytų reginčiam žmogui, įsivaizduokit, kad jūs atsidarote puslapį, kairiai pusėj turite meniu, kuris turi 5 punktus, ir tie meniu yra skirtingų 5 spalvų. Ant jų nėra jokio užrašo, jie tiesiog yra nuspalvinti skirtingom spalvom. Ir tam, kad sužinoti, kur nuves tam tikras meniu punktas, jūs turite ant jo paspausti. Tai vat lygiai taip pat jaučiasi neregys, kuriam yra neaprašyti tam tikri elementai. Mygtukai, teksto įvedimo laukai, nuorodos ir kiti puslapiuose pasitaikantis elementai. Taip pat dažnai būna puslapė nenaudojamos arba netvarkingai naudojamos antraštės, kas taip pat turi didelę įtaką neregių ekrano skaitimo programai.
Iš tokių dažniau pasitaikančių klaidų dar dažnai nenaudojamas alternatyvus tekstas. Tai įdedamas kažkoks grafinis elementas, sakykime, nuotrauka arba logotipas, ir jis nėra aprašomas. Ir tokiu atveju vėlgi neregys nežino, ar ta nuotrauka yra tiesiog kaip kažkoks puošybos elementas, pavyzdžiui, kažkokia naujienos nuotrauka, ar ta nuotrauka turi kažkokią informacinę arba funkcinę vertę, kurios jis, na, paprasčiausiai negali identifikuoti. Tai vat labai svarbu taip pat naudoti vadinamą alternatyvų į tekstą, talpinant kiekvieną grafinį paveiksliuką. Tai sakyčiau, jeigu nesigilinti jau į tokius sudėtingesnius puslapius, kur dėl tam tikrų priežasčių nepasispaudžia tiesiog klaviatūros pagalba meniu punktai, arba neišsikvečia paieškos laukas, arba neatsidaro sąrašo elementas, iš kurio mes turime kažką pasirinkti. Tai va čia tokios dažniausiai pasitaikančios klaidos, pačios elementariausios. Andžiau, gal išeitų taip trumpai paminėti, na, pavyzdžiui, kažkokius puslapius, kur labai reikėtų dabar pasinaudoti tau, bet, na, negali gauti kažkokios paslaugos. Gal turime tokių probleminių puslapių, kurie daug kliūčių sukuria šiuo metu Lietuvoje? Na, iš tiesų, toks, aš jau ne vieną kartą esu kalbėjęs ir tas puslapis vis niekaip nėra sutvarkomas. Tiesa, pagaliau pavyko rasti ryšį su jo programuotojais ir gavau pažadą, kad jis bus sutvarkytas. Tai mes turim vieną tokį labai paprastą paradoksą. Yra tarpmestinio autobusų pirkimo platforma, internetinis puslapis, kuris neturi jokios alternatyvos, ir internetu tarpmestinių autobusų bilietus galima nusipirkti tik tais per jį, bet jis neregiams nėra prieinamas. Tai va tas mano paminėtas pavyzdys, kai mes ateiname į puslapį ir paprasčiausiai negalime pasirinkti, iš kur mes vyksime ir kur mes vyksime. Ir kažkokios kitos alternatyvos neturi, ir tas puslapis yra, jis nėra valstybinis, nes valstybinį puslapį galėtų įpareigoti informacinės visuomenės plėtros komitetas padaryti tinkamą pritaikymą, nes tai yra privaloma nuo 2020 metų. Tačiau, kadangi tai yra komercinis puslapis, jam ta taisyklė negalioja ir kažkaip teisiškai jo įpareigoti nelabai įmanoma. Bet, na, nenoriu būti jau toks kategoriškas, taip, ši problema dar egzistuoja, bet pagaliau mums pavyko užmegzti ryšį ir mes bendravome su jo programuotojais ir turiu pažadą, kad per porą artimiausių mėnesių ta problema turėtų išsispręsti, nors jinai jau pakankamai ilgai neduoda ramybės neregiams. Taip, autobusais mes važinėjame, netrukus pasikalbėsime apie tai, kas mums padeda tose kelionėse, bet autobusų bilietai.lt, na, yra toks pavyzdys, kur dar turime kliūčių. Gerai, dabar pasiklausysime muzikos, po jos pratęsime savo pokalbį. Aklas pasimatymas. Tęsime pokalbį. Laidoje Aklas pasimatymas svečiuojasi informacinės aplinkos prieinamumo specialistas Andžėjus Ravanas. Ir mes kalbame apie kliūtis, kurių informacinėje aplinkoje atrandame. Andžėjau, labai iš tiesų turbūt yra nuostabu mūsų klausytojams girdėti, kiek esi sukaupęs pats žinių ir kur tokių žinių regos negalę turintys programuotojai sukaupia, kai turbūt švietimo sistemos, kurioje suteikti tokių žinių programuotojams galėtų kokie nors specialistai, nėra labai vieningos. Ar tiesa, kad neregiai dažnai mokosi savarankiškai, gal gali apie tai papasakoti? Iš tiesų taip, pirma, tai yra tikriausiai toks apmaudžiausias dalykas, kuris ir yra pagrindinė problema. Na, tai yra dalykas, kuris dar neišspręstas, kad pradėtų spręstis pagrindinė problema ir formuotis prieinamos skaitmeninės informacijos visiems programavimo kultūra. Nes, sakykime, aš mokiausi, esu toks visiškas savamokslis, kai ką išmokau iš draugų programuotojų. Tos informacijos įmanoma rasti internete tikrai, jeigu tu nori ją susirasti. Bet mes pamirštame vieną dalyką ir man šiek tiek vat, dėl to pikta gal ant mūsų švietimo sistemos, kad programuotojo tikslas iš tikrųjų nėra vien domėtis apie prieinamumo temą. Tai jis nesimoko tam, kad suprasti, kaip neregiam dirbti kompiuteriu ar kitą negalę turintiems asmenims. Jis dar turi išmokti savo tam tikrų įgūdžių, jis nori kilti karjeros laiptais. Bet kai jis mokinasi universitete, nesvarbu, ar tai būtų programuotojas, ar, sakykime, koks nors turinio administratorius, ar žmogus, kuris išmano
kompiuterio komponentus. Nei vienoje šitoje programoje pas mus švietimo sistemoje nėra net kelių kreditų, kurie pasakotų apie tą vadinamą accessibility, apie programavimą visiems, apie tai, kaip programuoti puslapį, kad jis taptų draugiškas ir prieinamas kiekvienam žmogui, tai ir neregiui, tai taip pat ir klausos negalę turinčiam asmeniui. Taip, ta informacija yra, bet kaip aš dažnai mėgstu pajokauti, kadangi nėra sistemingo mokymo, programuotojas dažnai atsiduria neregio poziciją, kai daro prieinamumą. Vat man, sakykime, tenka dirbti su tokiais žmonėmis ir įsivaizduokite, kad jis suprogramuoja, susiranda tam tikras instrukcijas, suprogramuoja, kad meniu būtų prieinamas, kad ten visi teksto įvedimo laukai ir visi kiti dalykai būtų tinkamai aprašyti. Bet patikrinti to, ką jisai padarė, jis paprasčiausiai negali. Šiuo atveju yra neregys, nes jis nesinaudoja ekrano skaitimo programa. Ekrano skaitimo programa naudotis tikrai nėra va, taip paprasta, kad galėtum atsisėsti, skirti ten vieną dieną ar kelias dienas ir išmoktum. Ne, tai yra pakankamai ilgas procesas. Ir todėl jis nuoširdžiai gali stengtis padaryti savo darbą, bet patikrinti to darbą jis niekaip negali, jis neturi tokias galimybės. Tai vat, ir mano darbe, sakykime, nėra taip sunku rasti problemą puslapyje. Sunkiausia yra paaiškinti programuotojui būtent, kas neveikia, nes jis tų žinių neturi, jis jo tokiam dalykui niekas nemokino. Ir paskui vyksta tas ilgasis procesas, kai jis bando daryti pokyčius, tu testuoji ir duodi jam grįžtamąjį ryšį, ar teisingai veikia, ar sutvarkyta problema, ar vis dar reikia ieškoti, kaip tą problemą išspręsti. Bet galbūt yra įmanoma parsisiųsti kažkur ir nemokamai išsibandyti ekrano skaitimo programą ir sužinoti, kas ji yra tokia. Ir Lietuvoje, ar mes turime lietuvių kalbos sintezatorių prieinamą, kuriuo gali pasinaudoti ir apie jį sužinoti žmonės? Iš tiesų tai taip. Mes galime parsisiųsti ir nemokamą ekrano skaitimo programą, jeigu vat, kažkam bus įdomu, tai jinai vadinasi NVDA, 4 raidės. Taip pat mes turim lietuvišką balso sintezatorių Liepą, kuris taip pat yra viešai prieinamas ir jį galima parsisiųsti. Maža to, pati ekrano skaitimo programa turi vieną tokį labai patogų įrankį, kurį įsijungus, kai reginti žmogus naudojasi kompiuteriu, ar jis bando pele įveiklinti vieną ar kitą funkciją, ar jis bando tai padaryti klaviatūros pagalba, jis turi tokią juostą, kur jam rašomas visas tekstas, kuri ekrano skaitimo programa šiuo metu perduoda, pavadinkim taip, balsu. Nes esmė tame, kad pirmą kartą įsijungęs ekrano skaitimo programą, reginti žmogus vargu ar supras, ką jinai kalba. Tai taip pat yra įpratimo reikalas. Tai vat, tai galimybės tikrai yra, bet vėlgi pasigartosiu, pagrindinė problema yra ne tai, kad yra įrankiai, bet apie tuos įrankius sužinoti. Žmogus turi ateiti iki to, kad vat, yra ekrano skaitimo programa, ją galiu parsisiųsti. Kai jis ją parsisiūs, tada bus klausimas, kaip įveiklinti lietuvišką balsų sintezatorių. Mes net šią temą Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos YouTube kanale pradėjom daryti mokomosius vaizdo įrašus ir ketiname tai daryti toliau, nes na, aš asmeniškai tikrai matau labai didelį poreikį tame. Na, manau, kad čia yra svarbiausia tai, jog pirmas žingsnis yra pagalvoti, jog regos negalę turinti žmonės naudojasi informacinę aplinką ir visais išmaniaisiais įrenginiais, kurie padeda į tą informacinę aplinką ateiti, ir galime rasti net ir įrankių, kurie papasakoja, kaip tai vyksta. Dabar dar šiek tiek pasiklausykim muzikos ir visai netrukus pratęsime pokalbį. Aklas pasimatymas. Tęsime pokalbį laidoje Aklas pasimatymas. Šiandieną bendrauju su Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos informacinės aplinkos prieinamumo specialistu Andžėju Miravanu. Andžėjau, galiausiai gal galim papasakoti apie įrankius, kurie yra sukurti tam, jog programuotojas bent apytiksliai pasitikrintų, kiek prieinama yra jo svetainė. Taip, tai yra automatinio testavimo galimybė, automatiniai testavimo įrankiai, jos rasti pakankamai paprasta, jie yra angliški, bet jokiam programuotojui tai tikrai nėra kliūtis, tai užtenka į Google paiešką parašyti
Web Accessibility Checker ir tikrai tuos įrankius išmes. Dažniausiai veikia tokiu principu, jūs tiesiog nusikopijuojate iš adreso juostos puslapio nuorodą, įklijuojate į tą automatinį įrankį ir jis parodo ne vien tik klaidas, bet ir jeigu atranda klaidų, dar parodo ir tam tikras galimybės, kaip tas klaidas ištaisyti. Tai vat galite naudoti šitų, taip pat jeigu mes kalbam apie silpnaregių prieinamumą, tai dažniausiai čia didelė įtaka turi kontrastas, jis taip pat turi būti tinkamas spalvinis kontrastas, tai irgi yra Color Contrast Checker, toks įskiepis netgi, kurio galime naudotis, jų yra ir daugiau. Tai tikrai rekomendacija, pasieškokite, internete tikrai rasite tų automatinių įrankių, na bet vis dėlto aš tikiuosi labai, kad ta situacija keisis, bet šiai dienai situacija yra tokia, kad geriausiai, kiek puslapis yra prieinamas, gali vis dėlto pasakyti neregys. Ir tam tikrų žinių turintis neregys, tai taip pat tikrai raginsiu kreiptis ir į Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungą, kuris dažniausiai rasite atsakymus į visus jums kylančius klausimus su skaitmeninė aplinka. Andžiau, dar šiek tiek pakalbėkime ir apie fizinės aplinkos prieinamumą. Kaip yra su galimybėmis Lietuvoje saugiai nukeliauti į darbą arba tiesiog iš taško A į tašką B? Ar tu pats savarankiškai keliauji ir kas tose kelionėse padeda? Į ką čia galėtumėm atkreipti dėmesį? Žinai, Irma, aš šiuo metu pasidariau toks šiek tiek, kaip aš vadinu, tinginys ir nukeliauti į darbą man labiau padeda skaitmeninė aplinka, nes, sakykime, naudojuosi ir pavežėjų platformomis įvairiomis, bet aišku, man tenka keliauti, tu sakykime, vaikščioti gatvėmis su baltaja lazdele. Ir klausimas toks, ar įmanoma saugiai, jis vėlgi yra labai nevienareikšmiškas. Čia ribos yra žymiai tokios neaiškesnės, nei jeigu mes kalbėtumėm apie fizinę aplinką. Tai labai priklauso nuo neregio įgūdžio naudotis baltaja lazdele, nuo jo drąsos vienam išeiti į gatvę, bet bendraja prasme aš sakyčiau, kad Lietuvoje situacija tikrai yra nebloga. Jinai nėra, sakykim, kažkokia ideali ir vargu ar idealią situaciją apskritai galima rasti, bet kai mūsų piliečiai mėgsta nuolat visko skūstis ir sakyti, kad viskas blogai, tai aš sakyčiau, kad mes drąsiai galim lygiuoti su tokiomis šalėmis kaip, nežinau, Vokietija ar Švedija ir esam, jeigu kažkiek ir atsilikę, tai visai netoli. O kokie tie dalykai, kuriuos gali įgyvendinti valstybė, institucijos atitinkamos, kurie padėtų fizinę aplinką padaryti patogesnė būtent regos negalę turinčiam žmogui? Na, pagrindinė problema, kurią aš matyčiau, pas mus fizinės aplinkos pritaikymas daromas taip, kaip kas išmano. Tai tikrai šita tema irgi dabar yra, liaudiškai pasakysiu, ant bangos ir jinai yra labai gvildenama. Bet vėlgi, ta pati problema, trūksta informacijos ir nėra vieningo standarto. Sakykime, vaikštant po Vilnių, jūs galite sutikti, nežinau, tikriausiai iki 5-6 skirtingų garsinių šviesoforų signalų. Tai Vilniuje praktiškai visur yra garsiniai šviesoforai, bet vieni turi vienokį tokį pakankamai tylų garsą, kiti turi tokį garsesnį, normalesnį garsą. Prie trečių šviesoforų priejus reikia paspausti tam tikrą mygtuką, kad įsijungtų tas garsinis signalas. Ir vėlgi, prie kurio tu šviesoforo ateisi, pradėkim nuo to, kad patį šviesoforo stulpą dar reikia susirasti. Tai vat, matyčiau, kad ta pagrindinė problema, kuri yra, tai mums trūksta vieningo susitarimo, vieningo standarto, ne tik Vilniaus mieste, bet apskritai visoje Lietuvoje, kad imam ir visi darom šitaip, darom vienodai ir tada nebeliks to chaoso, kuris dabar vyrauja, sakykime. Čia ne viena apie šviesoforą, šviesoforą yra akivaizdžiausias pavyzdys, tas pats yra ir su vedimo linijom, ir su taktiliniais paviršiais, ir su žymėjimais silpnaregiams, vieni žymi vienom spalvom, kiti žymi kitom spalvom, ir svarbiausia, standartai yra sukurti pasauliniai, bet mūsų teisės aktuose jie dar ne iki galo įsitvirtinė ir dėl to sakau, toks, na, pakankamai didelis chaosas vyksta. Kągi, dabar dar šiek tiek pasiklausysime muzikos ir pokalbį pratęsime po jos. Aklas pasimatymas.
Tęsiame pokalbį laidoje Aklas pasimatymas. Šiandieną kalbame apie fizinę ir informacinę aplinką ir kiek ji yra prieinama regos negalę turinčiam žmogui. Mes jau pradėjome su Andžejumi kalbėti būtent apie fizinės aplinkos pasitaikančias kliūtis, su kuriomis dažnai Lietuvoje susidurėme. Taigi, Andžejau, ką mes galėtumėm arba į ką reikėtų atkreipti dėmesį visų pirma, kalbant ir apie tą standartizavimą šviesoforų ir galbūt yra dar kažkokių aplinkoje dalykų, į kuriuos reikėtų atkreipti dėmesį. Na ir paprašysiu dar paaiškinti klausytojams, kokią informaciją teikia vedamosios linijos ir kur jas dažniausiai turime sutikti. Čia labai, žinok, gerai paminėjai, kadangi tas klausimas jis taip pat susijęs su standartizavimu, nes pas mus kartais nesusikalba kelios institucijos tarpusavį. Ir netgi ne kartais, o tai pakankamai dažnas atvejis. Tai kas yra vedamoji linija? Tai yra taktilinis paviršius, iškilus paviršius, kuris neregiui nurodo kelią į tam tikrą tikslą. Sakykime, taktilinis paviršius gali nuvesti neregį prie sankryžos arba gali tiesiog jį vesti gatve, kad jam būtų patogiau vaikščioti. Ir dažnai, įsivaizduokit, atsitinka toks dalykas, kad eini tu tuo taktiliniu paviršiumi, seki jį ir vidury atsiranda stulpas. Nes stulpas statė jau kita institucija ir jai pasirodė, kad stulpas taktilinio paviršiaus viduryje yra visai normalus dalykas. Arba taktilinis paviršius atveda neregį į medį. Tai, na, taip pat galima sugalvoti visokių priežasčių, kam neregiui eiti prie medžio. Bet vat, tokie dalykai tikrai pasitaiko. Tai, sakau, vėlgi grįžtant prie to standartizavimo temos. Nėra vieningo standarto, institucijos dažnai nesusikalba tarpusavyje. Kitas dalykas, jau, sakykime, yra tam tikrai sprendimai pas mus, kurie turėtų veikti gerai, bet jie gerai neveikia. Tai yra du tokie labai konkretūs pavyzdžiai. Vienas pavyzdys, kiekviename autobuse ar troleibuse, jeigu jūs važiuosite, jūs miesto viešojame transporte sutiksite tokį dalyką, kad jums sakys stoteles, kokia kita stotelė. Tačiau dėl tam tikrų priežasčių, dažnai tie stotelių sakytojai, pavadinsiu taip labai, labai liaudiškai, jie būna arba išvis išjungti, arba juose būna nutildytas garsas iki tokio lygio, kad jo išgirsti paprasčiausiai neįmanoma. Ir vėlgi atrodytų, ne, užtektų paimti ir sukurti decibelais vieną vieningą standartą ir visur jį taikyti. Bet ir mano kolegos, ir man pačiam teko dalyvauti ir įvairiose darbo grupėse ir kalbėti apie tai, bet na, kažkaip vis dėlto kol kas tuos bendros kalbos iki galo rasti nepavyksta. Galbūt situacija patruputį gerėja, bet va, tai tas dalykas, kuris turėtų veikti, bet neveikia. Lygiai tas pats yra su specifinė mobilia programėlė, jeigu mes kalbam vėl šiek tiek apie skaitmeninę aplinką, yra mobili programėlė, kuri praneša, koks autobusas atvažiuoja. Na, kur neregiui tai yra be galo patogus ir naudingas įrankis. Tačiau tas naudingas įrankis Vilniuje pasako, sakykim, kas ketvirtą autobusą tik tais. Tai įsivaizduokite, kad pas jūs į stotelę atvažiuotų kas ketvirtas autobusas, kuris turėtų numerį, o visi kiti būtų be numerių. Tiesiog įlipsite ir kur nuvažiuosite, ten nuvažiuosite. Bet vėlgi teisingumo dėlį reikėtų paminėti, kad ši problema yra sprendžiama, bet kol kas neišspręsta. Nes, na, tai yra sprendimas, kuris turėtų veikti, bet vis dėlto šiai dienai jisai neveikia. Andžejau, ir pabaigai, galbūt galėtum palyginti Lietuvoje esančią situaciją su kitomis šalimis, kuriuose tau teko lankytis, ar mes labai toli atsiliekame ir na, kaip tas judėjimas Lietuvoje skiriasi būtent nuo kitų vietų pasaulyje? Mane dažnai, žinok, Irma peikia už šitą mano požiūrį, bet vis dėlto aš esu optimistas ir netgi man teko lankytis ne taip seniai ir Švedijoje, ir lankytis Suomijoje, tai aš nepastebėjau ten kažkokio labai didelio skirtumo. Taip, Švedijoje labai standartizuoti Stokholmo šviesoforai ir labai geri, va šitas iš karto krenta, pavadinkim taip, į ausis. Bet vis dėlto mes tikrai nesam kažkaip labai atsilikę, tie klausimai dabar kuo toliau, tuo labiau gvildenami. Ir man vis dėlto norisi optimizmo, viskas yra daroma ne taip greitai, kaip norėtųsi, bet niekada dalykai nedaromi taip greitai, kaip mums norisi. Ir labai svarbu,
į ką aš norėčiau galbūt mūsų bendruomenės dėmesį atkreipti, labai svarbu nepiktintis, ne tiesiog aklai reikšti savo nepasitenkinimą, o kalbėtis. Jeigu jūs randate nepypsinti šviesoforą, tai jūs parašykite tiem žmonėm, kurie už tai atsakingi, arba kreipkite į Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungą. Nes, na, tas tiek fizinės, tiek skaitmeninės aplinkos kūrimas, jis priklauso nuo taip pat tiesioginių vartotojų. Jeigu mes lauksime, kol mum padarys, tai šie procesai užtruks trigubai ilgiau, negu jeigu mes patys atrasime vieną kitą minutę laiko, prie to prisidėsime ir turėsime visiems gerą prieinamą skaitmeninę ir fizinę aplinką. Ačiū labai, Andžėjau, už tavo sunkų darbą ir labai linkime sėkmės. Dar kartelį akcentuojame, jog susidūrus su kažkokiomis kliūtimis informacinėje arba fizinėje aplinkoje, tikrai reikėtų kreiptis pirmiausiai į Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungą ir tartis su jais, kur gauti tos pagalbos ir ieškoti. Dėkojame Andžėjui Ravanui ir taip pat visiems, kurie šią valandą praleidote kartu su mumis. Primename, jog laidos Aklas pasimatymas galite klausytis trečiadieniais 18 val. Gold FM eteryje, o 19 val. Geras FM eteryje. Ir sekmadieniais girdėti laidos pakartojimą 19 val. Gold FM eteryje, o 20 val. Geras FM eteryje. Na, o mūsų laidų įrašus galite rasti YouTube kanale Aklas pasimatymas. Taip pat kviečiame labai susirasti mūsų Facebook puslapį Aklas pasimatymas ir jame užduoti mums klausimus arba sekti mūsų laidos atnaujinamą informaciją. Ir dėkojame, žinoma, savo laidos remiems, Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui. O laidą rengia redaktorė Lina Žaltauskaitė ir garso režisierius Gintautas Gečas. Čia buvau aš, Irma Jokštytė, ir lauksiu jūsų kitame aklame pasimatyme. Iki!